Būsto paskolos sąlygas galima pasigerinti net jeigu jau esi pasirašęs ar pasirašiusi paskolos sutartį. Ir šiame video sužinosi, kaip tą galima padaryti net nerefinansuojantis būsto paskolos, kaip atrodo pats refinansavimasis ir trumpai parodysiu, ką gali padaryti papildomai, kad sutaupytum maksimaliai įmanomai palūkanų. Svarbu, kad užsukai į kanalą apie finansus, kur ketvirtadienį, šeštadienį ir kartais sekmadienį pamatysi naujausias investavimo idėjas, išgirsi, kas vyksta akcijų rinkoje ir bendrai sužinosi daugiau apie pinigus ir investavimą. Ir kartais apie būsto paskolas. Jeigu tau patinka toks koncentruotas ir praktinis turinys apie finansus ir pinigus, spustelk like mygtuką, klausimus rašyk komentaruose ir pradedam. Svarbus momentas, ką didelė dalis žmonių pamiršta, bet ko nereikėtų pamiršti, tai kad bankai teikia paslaugas ir uždirba iš tavęs ir manęs pinigus, o bankų teikiančių konkurencingas sąlygas yra ne vienas ir net ne penki. Tai tu duodi uždirbti paslaugos tiekėjams. Aišku, bankui visiškai jokia nuostolė, jeigu tu tiesiog paimtum ir pereitum su savo paskolo pas kitą banką, jis tiesiog neuždirbtų pinigų, kuriuos galėtų uždirbti. Tai jis kaip ir suinteresuotas išlaikyti tave kaip klientą, jeigu tu jam esi patrauklus ar patraukliai iš finansinės pusės, dėl ko jis gali net sumažinti sutartyje nurodytas palūkanas, kad tave išlaikytų pas save. Daug kas galvoja, kad pasirašius paskolos sutartį, tokios sąlygos ir bus ateinančius 20 ar net 30 metų. Tai ne, pažįstu žmonių, kurie prieš 9 mėnesius pasirašė būsto paskolas ir gavo tuo metu, galima sakyti, geriausias rinkos marius, kaip palūkanas. Bet vat nuo tada rinkos sąlygos pagerėjo ir bankų siūloma marža pagerėjo, sumažėjo plus minus 25%. Tai ką tie žmonės padarė, tai tiesiog parašė bankams savo žinutes, informuodami banką, kad žino apie pagerėjusias rinkos sąlygas, parodydami, kad jie tebėra tokie pat konkurencingi ir patikimi klientai, kaip ir buvo prieš 9 mėnesius, ir tai, kad nori turėti konkurencingas rinkos sąlygas, išliekant to paties banko klientais. Sumokėjo nedidelį sutarties keitimo mokestį ir pasigerino sąlygas, liekant su tą pačia būsto paskolos sutartimi tame pat banke. Tačiau tai, kad rinkos sąlygos pagerėjo, nereiškia, kad tu gali gauti geresnes sąlygas, nei turi dabar. Ką reikėtų įsivertinti prieš pradant daryti pokyčius, tai pirma, ar tavo namų ūkio pajamos nuo paskolos paėmimo momento padidėjo, ar nekilnojamo turto objekto vertė padidėjo, ar sumažėjo turimi įsiskolinimai. Jeigu turi 3 taip, tavo finansinė situacija objektyviai pagerėjusi ir tu esi patrauklesnė ar patrauklesnis klientas bankui negu buvai anksčiau. Bet net jeigu neturi 3 taip, bet tavo finansinė situacija nėra prastesnė nei buvo paskolos ėmimo metu, gali prašyti pagerinti paskolos sąlygas. Bet jeigu tavo situacija yra prastesnė nei tuomet, kai buvo imta paskola, pavyzdžiui, sumažėjo namų ūkio pajamos, atsirado papildomų leasingų ar kreditų, kurių nebuvo, pagausėjo šeima ir panašiai, aš būdamas banko vietoje sunkiai eičiau į kalbas dėl sąlygų gerinimo. Bet aš ne bankas ir gal gerai, kad aš ne bankas. Tuomet, kada galima iš viso net nesikreipti dėl paskolos sąlygų gerinimo? Jeigu tavo paskolos sutartyje yra mažesnė marža nei šiuo metu siūlo bankai. Turėjau atvejį, kai kreipėsi moteris su klausimu, ar gali pasigerinti senos paskolos sąlygos, kurios marža yra 30-40% mažesnė nei dabar bankai duoda naujiems klientams. Tai ten buvo mažiau nei 1% marža ir dar palūkanų daliai galioja gyventojų pajamų mokesčio lengvata, nes paskola imta prieš 2009 metus, kai dar ta lengvata galioja naujoms sutartims. 2009 metais šita mokesčio lengvata, gyventojų pajamų mokesčio lengvata, palūkanų daliai imantiems paskolas buvo panaikinta, tai naujai ėmė paskolas, tos lengvatos nebeturi, bet kas paėmė paskolas iki tol, šiandien vis dar naudojasi ta lengvata, nes įstatymo atbulinė data nekeičiami. Tai net užpavydėjau klientai tokių gerų sąlygų. Tai jeigu tavo sąlygos yra geresnės negu dabartinės rinkos sąlygos, tai tu tiesiog neturi kur jų gerintis. Tai ką tau galima padaryti? Tai išsiųsti argumentuotą žinutę parodančią, kad esi finansiškai patrauklesnis ar patrauklesnė klientė, nei buvai imant paskolą, ir paprašyti pagerinti turimos paskolos sąlygas, sumažinant maržą. Ir iki šios vietos čia net nesiskaitytų paskolos refinansavimu. Tai tiesiog sutarties sąlygų pagerinimas, liekant su ta pačia sutartimi. Bet jeigu bankas laikosi pozicijos, kad nekoreguoja sąlygų, bet tavo finansinė situacija yra geresnė nei paskolos ėmimo metu, labai dažnai kartoju paskolos ėmimo metu, bet tai yra svarbus momentas. Tai pavyzdžiui, dabar daugiau uždirbi, mažiau skolų, pabrango turtas ir panašiai, tai belieka kreiptis į kitus bankus refinansuotis paskolai. Tai kitas bankas tiesiog padengia tavo skolą už tave ir nuo to momento tu tampi skolingas naujam kitam bankui. Čia paprastai tariam. Kiek gali kainuoti paskolos sąlygų keitimas?
gali nekainuoti nieko, tik laiko parašyti argumentuotą žinutę, kodėl tu turėtum gauti geresnes sąlygas nei turi dabar. Pažįstu žmonių, kuriems sąlygos buvo tiesiog pagerintos, be jokių netgi sutarties keitimo mokesčių, tuomet gali kainuoti sutarties perdarimo keitimo mokestį, tai gal 200-300 eurų. Na, o gali kainuoti tiek pat, kiek kainavo paskolos ėmimo procesas pirmąjį kartą, nes reikės vėl daryti turto vertinimą, sudarinėti naują paskolos sutartį, eiti pas notarą ir taip toliau ir panašiai. Ir čia jau būtų tasai vadinamas paskolos refinansavimas, kaip atsiduri kitam banke. Kaip įsivertinti, ar verta mokėti pinigus ir daryti refinansavimą. Tai reikėtų paskaičiuoti, kiek gali sutaupyti palūkanomis ir kiek kainuos refinansavimo procesas. Detaliai neskaičiuojant, ir čia jokių būdų ne rekomendacija, nes nežinau nei kokiam terminui buvo imta tavo paskola, nei kiek buvo skolintasi, nei kitų dedamų, bet yra labai tikėtina, kad jeigu paskola buvo imta, sakykime, aplink 2000-2020 metus ir turima marža svyruoja apie 2 procentus, tuo labiau jeigu viršė 2 procentus, tai labai tikėtina, kad apsimokėtų mokėti pinigus refinansuojant būsto paskolą. Nežinau, reikia skaičiuoti, dabar čia yra labiau spėjimas ir raginimas pasidomėti plačiau, savarankiškai, jokių būdų ne rekomendacija. Nes kaštai gali būti garantuoti, o nauda tik hipotetinė. Ir kiek galima sutaupyti palūkanų pavidalu, tiesiog paėmus ir pasigerinus savo paskolos sąlygas. Sakykime, skolinaisi 120 tūkstančių eurų prieš 4 metus, 30 metų su anuitetiniu grąžinimo būdu ir, sakykime, tavo viso paskolos laikotarpio vidutinės palūkanos bus 0,2 procento didesnės nei Lietuvos banko skelbiamas 4 procentų vidurkis, didesnės, nes gavai didesnę maržą. Ir sakykime, va, pramokėjus paskolą 4 metus, tu susimažinai maržą 0,2% ir tavo palūkanų mokamų per likusį paskolos terminą vidurkis krito lygiai iki 5%. Šiuo scenarijumi tu per ateinančius 26 metus sutaupiai 4616 eurų. Tai ar verta sumokėti pinigų dabar, kad sutaupyti palūkanų, kaip kam ir priklausomai kokią sumą. O vat sutaupyti daugiau turint būsto paskolą įmanoma, tiek su būsto paskolos grąžinimo strategija, pavyzdžiui, derinant paskolos grąžinimą su investavimu. Tęsiant toliau prieš tai minėtą pavyzdį, tai jau pramokėjai 4 metus pirminę 120 tūkstančių paskolos ir tau likę mokėti dar 26 metai ir viso dar sumokėsi 201 630 eurų už paskolą ir palūkanas, jeigu tiesiog kiekvieną mėnesį bankui mokėsi įmokas su jau minėtom 5 procentų vidutiniam palūkanam. Čia neskaičiuojant to, kad jau 4 metus esi pramokėjęs. Bet jeigu greta investuosi kiekvieną mėnesį, sakykim, po 100 eurų į paprasčiausią pasyviai valdomą indeksinį pasaulio akcijų indekso fondą, pasaulio akcijų indeksas pastaruosius 50 metų vidutiniškai per metus vertėja kyla po 10 procentų, tai jeigu investuosi po 100 eurų į pasaulio akcijų indekso fondą, kuris turi tokius rezultatus, tai 23 paskolos metais realu investicijose turėti tiek pinigų, kad užtektų tiesiog parduoti investicijas ir padengti paskolos likučiui, ką padarius padengsi paskolą 7 metais greičiau ir iš savo kišenės būsi sumokėjęs ar sumokėjusi 62345 eurais mažiau, nei tiesiog kiekvieną mėnesį darant mėnesinės įmokas bankui. Vėlgi čia skaičiuojant, kad visą paskolos laikotarpį mokėsi vidutinės palūkanas, tai 5 procentų. Šiuo metu jos yra kiek didesnės, prieš tai buvo kiek mažesnės, tos vis laikas svyruos, pagal Lietuvos banko atsakingo skolinimo nuostatas vidurkis 5 procentai ir sakykim, pasaulio akcijų indekso fondas uždirbinėja tiek pat, kiek ir vertėja kilo pasaruosius 50 metų vidutiniškai per metus pasaulio akcijų indeksas. Dabar parodysiu, kaip paprastai atrodo savarankiškas investavimas, kurį galėsi derinti su būsto paskolos grąžinimu. Aš jau keli metai investuoju per FIDO 24 brokerį, tai europinis vertybinių popierių brokeris, kurio holdingo akcijomis prekiavimą JAF Nasdaq vertybinių popierių biržą, svetai nelabai patogi pradančiajam ar pradančiai investuotojams ir brokeris taiko vienus mažiausių mokesčių perkant akcijas ir investuojant į fondus. Video kortelė rasi trumpą registracijos instrukcinį video, kaip susikurti paskirą investavimui per 10 minučių ir video prašymė bus vardinė registracijos nuoroda. Tai prisijungus prie sukurtos paskyros prekybos skiltyje paieškos lange suvedame norimo pirkti fondo trumpinį uetw.eu arba iwda.eu. Šitas raidės yra pasaulio akcijų indekso fondų trumpiniai, tai galima paieškos lange suvedinėti arba pilną fondo pavadinimą, arba po tokius trumpinius, tai čia abu yra pasaulio akcijų indekso fondai, tik į vieną investuoti galima pradėti su 30 eurų, į kitą su 95 eurais. Tai suvedame norimo pirkti fondo pavadinimą arba trumpinį, pasirenkame, nurodome, kiek norime investuoti, pavyzdžiui, pirksiu 5 fondo vienetus viso už 150 eurų, plius minus, spaudžiu pateikti pirkimo užsakymą, patvirtinu ir viskas.
Tai kaip matei, investavimui skirti pakanka ir 30 eurų, tam nereikia turėti daug pinigų. Investicijų pardavimas atrodo taip pat, kaip ir pirkimas, tik pasirinkus turimą investiciją, spaudi parduoti ir nurodai, kiek investicijų nori parduoti, po to persivedi pinigus į banko sąskaitą ir darai su jais, ką nori. Esu daręs video, kaip atrodo pinigų pervedimas į Freedom 24 taupamą kiekvieną dieną palūkanas išmokančią sąskaitą procesas, kai persivesti pinigus į investavimą sąskaitą, atrodys taip pat. Video instrukcija bus čia kortelėje ir Freedom 24 vardinė registracijos nuoroda rasi video aprašyme ir šitame trumpame registracijos instrukciniame video. Jeigu turi klausimų, rašyk juos komentaruose, nepamiršk spausti like mygtuko, sėkmingų derybų ir investavimo ir pasimatome kaip visą ketvirtadienį, šeštadienį ir kartais sekmadienį.